Gerbėmieji susirinkusieji, ponios ir ponai, visi matantys mus savo televizorių ekranuose, girdintys per Lietuvos radiją. Pagal protokolą pirmiausiai turėčiau tarti: Ekscelencija prezidentė, ekscelencijos ir taip toliau. Atleiskite, bet šiandien pirmiausiai kreipsiuosi į kitus žmonės. Mūsų laisvės gynėjų Virginijaus Druskio, Apolinaro Povilaičio, Dariaus Gerbutavičiaus, Rimanto Juknevičiaus, Algimanto Petro Kavoliuko, Rolando Jankausko, Loretos Asanavičiūtės, kitų sausio 13-ąją žuvusių, taip pat savanorio Artūro Sakalausko mamas, žmonas, vaikus, tėvelius. Žemai lenkiu galvą prieš jūs. Šiandien mes, visa Lietuva, dar kartą su didžiausia pagarba ir dėkingumu prisimename jūsų mylimuosius, jų drąsą, meilę tėvynei, jų auką. Jie visi Lietuvos didvyriai, bet nenorėčiau, kad mūsų minėjimuose jie taptų simboliais. Jie visi, vyrai ir mergaitė, buvo gyvi, gražūs žmonės, turėję aiškės vertybės, tvirtus principus, mylėję Lietuvą, jos laisvę. Tokius juos ir prisiminkime. Nebejoju, kad ne vienas mūsų, jei galėtume pasirinkti, mirti ligos patale ar žūti už tėvynę, pasirinktume antrąjį variantą. Žūti už tėvynės laisvę, jo žmonės, ar be gali būti aukštesnė mirties prasmė. Štai todėl visų jų, Loretos, Virginijaus, Artūro, Vido, Alvydo, Tito, Igno, visų žvaigždės spindi aukštai danguje, o mums taip toli iki jų aukštumų. Lenkiuosi visiems, kurie gynėte mūsų laisvę, buvote sužeisti, praradote sveikatą. Už meilę tėvyniai dėkoti nevalia, už meilę apskritai nedėkojama. Todėl te galiu padėkoti jums už tai, kad atlikote savo pilietinę pareigą, kad išgirdote kreipimąsi iš šių rūmų. Ateikite ir apginkite savo valdžią, nes galite turėti svetimą. Visiems, kurie tą atmintiną naktį budėjote prie televizijos bokšto, televizijos rūmų, aukščiausiosios tarybos rūmų Vilniuje, prie kitų objektų visoje Lietuvoje, statėte barikadas, tapote Lietuvos kariuomenės savanoriais, kurie rizikavote savo gyvybėmis, visiems jums mūsų nuoširdžiausia pagarba ir padėka. O dabar, ekscelencija prezidentė, ekscelencijos, broliai ir seserys, nepriklausomybės atkūrimo akto signatarai, ponios ir ponai, 18 metus iš eilės, sausio 13-ąją, mes esame čia, šioje istorinėje salėje. Kas mums yra ši diena? Dar vienas iškilmingas minėjimas, vainikų ir gėlių padėjimo ceremonija. Ar, kaip atrodo paskaičius vakar dienos laikraščius, proga suvesti senas sąskaitas, ar dar blogiau, pasiaiškinti, kas labiau tėvynę myli ar mylėjo. Ar tik tiek mes te sugebame? Ar tokia tėra aukštuma, į kurią gali pakilti mūsų dvasia, net tokią dieną kaip sausio 13-oji? Nesakau, kad minėtų vairių praktiškų klausimų nereikia aptarti, nereikia surasti atsakymų, bet tam yra kitos metų dienos. O sausio 13-ąją turime mąstyti ir kalbėti apie mūsų valstybę, jos praeitį ir ateitį, apie tai, galbūt kokia šiandien būtų Lietuva, jei sausio 13-ąją būtume pasidavę, išsibėgioję, pralaimėję. Kas tuomet vyktų čia, šioje salėje? Kas ir kokie būtume mes visi? Nebejoju, praeis dar 10 metis. Ir vaikai, kai jiems pasakosime apie sausio įvykius, klausysis tos istorijos kaip pasakos ir legendos. Ir manys, kad mes pagražiname praeitį, sureikšminame save. Juk tikrai sunku patikėti, kad beginklė minia nepasitraukė prieš tankų ir šarvuočių koloną, kad omonininkai automatų buožėmis daužė beginklių žmonės, o pastarųjų atsakas te buvo vienas žodis – Lietuva. Ir nuostabiausia, kad beginkliai žmonės įveikė tankus. Tai buvo Lietuvos tauta, piliečiai, kurie žinojo, ko jie susirinko. Mes žinome, kad tai buvo. Mes matėme apsvaigusius omonininkus, tarsi stiklinėmis akimis. Mes matėme begalinį mūsų žmonių ryžtą apginti savo laisvę. Mes matėme tokį žmonių solidarumą ir vienybę, kokio gali tik pavydėti mūsų priešai.
o mes galėtume palinkėti visiems kovojantiems už laisvę ir demokratiją. Kas pamiršote tų dienų dvasią, perskaitykite užrašus ant prie Seimo rūmų likusių barikadų. Gorbi, spjovėmės ant tavo tankų. Tegul sausio 13 mūsų širdyse ir mintyse palieka dvasinio tautos pakilimo iki didžiausių aukštumų, mūsų solidarumo ir vienybės, mūsų laisvės ir pergalės diena. Baigdama noriu kreiptis į kovo 11 akto signatarus. Pakelkite galvą, signatarai. Aš visiems mus girdintiems ir matantiems liudiju, jūs garbingai atlikote pareigą Lietuvai. Ir sausio dienomis, ir vėliau, o pavojų 90-92 tikrai netrūko. Jūs neišbėgiojote, nesislapstėte, neėmėte užsienio pasų ir nesprukote iš Lietuvos, nedingote nežinoma kryptimi, o atvirkščiai. Absoliuti dauguma buvote čia, tapę gyvais įkaitais, beginkliai, Molotovo kokteilių, kvapų ir garų pilnuose parlamento rūmuose, kur buvo uždrausta rūkyti, nes menkiausia žiežirba galėjo viską paversti antraisiais pilėnais. Šioje salėje tuomet buvo kreiptas į moteris deputates, pasiūlyta palikti salę. Nė viena nepakilote ir neišėjote, mielosios. Ačiū Jums už tai. Ant barikadų galite pamatyti dar vieną seną užrašą. Čia Lietuvos širdis. Sutikite, tokio užrašo reikia nusipelnyti. Jo vertė neįkainojama. Mes visi žinojome, kad kol gyva ir dirba aukščiausioji taryba, tol mūsų laisvė, mūsų Lietuva gyva. Sakykite, brangieji, ar dar prisimenate Lietuvos radijo šaukinius po televizijos ir radijo pastato okupacijos, veikusio čia, šios salės balkone? Daugelis žmonių tuo metu nei dieną, nei naktį neišjungdavo radijo aparatų, o Lietuvos radijo šaukinys prieš kiekvieną žinias buvo ženklas, kad Lietuva gyva. Profesoriau Landsbergi, aš nematau, kur jūs sėdite, bet žinau, kad jūs šioje salėje. Juk tai buvo jūsų mėgiama lietuvių liaudies daina, kuri ir šiandien kai kam gali nuskambėti dviprasmiškai. Kai aš jojau per žalią girelę, nusilaužiau Putino šakelę. Ir trumpas žodis Seimui, kurie šiandien čia dirbate. Parlamentas yra žodžio šventovė, išlaisvinančio žodžio šventovė. Čia turėtų prasidėti visi didieji procesai, pabudinantis visuomenės sąžinę. Čia buvo tarta žodis, kad mes esame laisvi ir jis tapo kūnu. Čia buvo ištarti ir kiti žodžiai, sausio 13 žodžiai. Mes nepasitrauksime. Aukštasis Seime, būk vertas to, kas čia įvyko. Dieve, saugok Lietuvą. Dieve, laimink Lietuvą, mūsų tėvynę.